Na, vežimėlį čia gal neįkišit, bet pakeliausim. Mielas. Šiaip neblogai. Pasvartau rinkoje, kietokas plastikas čia. Koks garsas. Komfortiška, faina. Dabar, kai aš atsisėdu, aš jokio diskomforto nematau. Sveiki, automoto fanai, šiandien susipažinsime su naujausiu Citroenu Citroen C4, atsinaujinęs, faceliftas, išbandysime, vertinsim, pasidalinsim nuomonę. Kai kalbam apie Citroenus, iškart krenta į akis jo išvaizda. Tai išskirtiniai automobiliai, kurie nebijo daryti tam tikrų eksperimentų dizainuose. Tai priekį, ką mes čia turim? Visiškai atsinaujino, žibintai, kažkas tai maišytas su Citroen Oli, čia toks konceptinis modelis, ir jie šitos bruožus perkelia čianai. Eko LED žibintai, Max komplektacija, atrodo labai išskirtinį. Nepasakysiu, kad čia kažkoks tai wow grožis, bet jo stilius, tikrai nepakartojamas. Citroen dizainas bendrai iš šono, tai toksai hatchbackas maišytas su SUV. Ir ką aš noriu dar pasakyti, kad jeigu jūs renkatės prancūziškus automobilius, pavyzdžiui, Peugeot, Citroen, Renault, tai Citroenas bus komfortiškiausias iš visų. Ir pagal tą išmerą už tos pačius pinigus jūs gausit daugiau erdvės. Iš galo automobilis atrodo labai šiuolaikiškai, toksai high-tech. Citroen lygtai išspaustas metalas. Na, fainai, užrašas toksai ne šiaip priklijuotas kažkoks, bet toks įrašytas, įspaustas. Žibintai, kaip ir priekį, kažkas tai tokio maišyto, taip, tarp Citroen Oli, na ir šito dizaino. Matosi, kad jie yra LED ir tikrai labai toksai išskirtinės kokybės. Kas man patinka, kad čia ne feikiniai duslintuvai. Pora duslintuvų, nors vienas du varikliukas, atrodo, kas čia tokio. Bet atrodo gražiai ir dar chromuoti. Bagažinė nėra elektra valdoma, tai čia toks savotiškas minusas. Bet pagal Citroen šiai klasiai, tokių dalykų mes nerasim. Užtat, jinai nėra labai maža, nėra labai didelė. Turim dar feikinį grindis. Ir palaukit, dar čia kažkas. Wow, ir tenai dar. Šiaip tai 3 feikinis grindis. Užtat kokybė nebloga, daug zamšo, mažai plastiko. Ir gylis, ir aukštis, malonu kažką tai kraut, kaip miesto automobiliukui, manau, čia pakaks. Šeimai gali būti per mažai, jeigu važiuosi toli, bet jeigu jauna šeima, vežimėlį čia gal neįkišit, bet pakeliausit tikrai. Gale vietos nėra labai daug, man su mano ūgiu, tai toks, žinot, L išmera, vos stalpų, virš galvos, minimum vietos, čia priekiai irgi jos nėra daug. Bet kaip ir sakiau, jeigu mes lyginam tos pačios klasės automobiliukus, tai, Citroen vis dėlto turės gal kažkiek daugiau vietos, jeigu koks Peugeot 208. Kas čia labai pasikeitė? Ogi sėdinių kokybė. Iš tikro, jos labai minkštos, nežinau, čia kažkoks memory foam įdėta, netikra oda, čia bus sintetinė oda, bet sukurta ir pats komfortas, labai fainas. Tu sėdi automobilį, kur labai minkštas, fainas sėdinės, tai vaikams tikrai patiks gale. Turime ventiliuojamas angas, vieną USB ir EasyFixus. Apšvietimas, LED lemputės, visai fainai. Ir čia medžiaga, gal toks ir minusas iš tikro, nes, aišku, galima įdėti planšetę, viskas ergonomiškai gerai sugalvota, bet jeigu vaikas važiuos ir su kojytėm čia balados, tai gal bus sunkiau išvalyti.
Kas dar krenta į akis, kai mes tik atsisėdam, labai daug zamšo apačioj, tai toks premium fainas jausmas. Matot, ir čia, ir kilimėliai, ir tunelis, viskas zamšo, tai na, toks premium jausmas, fainas, kad automobilis toks mielas. Šiaip neblogai, kokybiškai, turim porankį, vat įdomu koks. Puodelio laikikliai, planšetės laikiklis toks savotiškas ir dar turim angą tenai, tai jeigu kokias slidės, paspirtukas koks, tai tilps. Citroen Max komplektacija komplektuojama 18 colių ratlankiais, tai atrodo ir gražiai, ir dera prie automobilio. Galinių durelių kokybė nepasakyčiau, kad etalonas ir top rinkoje, kitokas plastikas čia kažkokio dekoro elementų turim, automatiniai langai, puodelių, čia buteliukų laikikliai, arba puodelių iš tikrųjų. Bet plastikas kitokas, užtat bus lengvai valomas, vat matot, išmurzinta, bet galima lengvai išvalyti. Nustebino durelių uždarimo atidarimo garsas, atrodo, na, tokio B segmento automobilis, bet žiūrėkit, koks garsas. Nu, tikrai toks premiumas, fainai. Ir manau, dėl ko? Dėl to, kad turime gumą, kurie eina palei visą durelių profilį, apačioje yra apsauga nuo purvo. Ir dar, čia per viduriuko gumos nėra, bet vis vien tas garsas fainai. Rankinėlės kokybiškos, nedreba nieko, čia gerai padirbėjo. Na ir priekinių durelių kokybė, ogi čia jau minkštas plastikas, net pats garsas kitoks, minkštas toks kaip oda, kaip plastikas čia, irgi dekoro elementas, čia kitokas plastikas, kitokas. Na, aišku, priekinių durelių kokybė fainesnė negu galinių. Variklis čia stovi senesnės kartos 1.2, 3 cilindrų, 130 arklio galių, bet jis turi gan didelį sukimo momentą, apie 200 Nm, tai mieste jis važiuoja puikiai, užmiesti moka taupyti irgi kuro. Dėl jo patikimumo, na, čia klausimai kyla, nes jis turi tepaluose tam tikrą diržą, bet automobilis turi 5 metų garantiją. Tai, žinot, kai žmonės, kiekvienas automobilis turi tam tikrų pliusų minusų, bet kai automobilis yra naujas, su 5 metų garantija, tai kas čia gali būti? Tai turbūt nieko. Bet ateityje Peugeot turi labai neblogus mild hybrido variklius, irgi 1.2, bet ten jau stovi grandinė ir mild hybridinė sistema su akumuliatoriais, tai ten tai dar fainesnis dalykas. Nors, jeigu norim pataupyti, norim kažko tai pigiau, kad būtų ir patikama, ir pigų, na tai toks varikliukas, aš manau, jis kokius 100 PM, 200 pravažiuos be problemų. Jeigu laiku keisi tepalus, jį prižiūrėsit kaip bet kokią techniką. Tai pats važinėjau su tokiu varikliu ir pirmos kartos ten 80 arklio galių ir 130 arklio galių. Asmeniškai aš jokių problemų su jais neturėjau. Nei jis man valgė tepalus, nei ką. Pravažiuota buvo su mano pirma Peugeot apie 60 000 kilometrų, tai irgi jokių problemų. Antra Peugeot apie 50 kažkas tokio plius minus, irgi nei man kažkas sugedo variklyje, nei kas, bet kaip ir sakau, yra garantija, tai ramu. Na, vairuotojų vietoje irgi labai komfortiška, faina. Kas pasikeitė ir iš ką aš tai jaučiu, palyginus su kitais Citroenais, tai sėdynės. Sėdynių kokybė ir bendrai jo ergonomika, išlenkimai labai pasikeitė. Anksčiau man buvo per trumpos sėdynės. Dabar, kai aš atsisėdu, aš jokio diskomforto nematau. Čia pagal tą klasę, B klasę, aš manau, vieni iš top dabar sėdynių Citroenai. Plus jie labai tokie komfortiški, čia minkštumas, kaip memory foam ar tas ir nugaros palaikymas. Visai neblogai. Citroen C4, 1.2 litro PureTech variklis, 130 arklių galių, važiuoja stebėtinai gyvai, ypač miesto režimu. Variklis nors ir 3 cilindrų, bet garsas padorus, nepiktybiškas, netriukšmingas, gan švelnus. Na ir traukos visiškai pakanka kasdieniam gyvenimui. Aišku, tai nėra kažkoks tai sportinis bolidas,
bet mieste tikrai pakaks. Automatinė pavarų dėžė čia dirba švelniai, mieste jungia beveik nepastebimai pavaras perjunginėje, nėra jokių smūgių ar trūkčiojimų. Kartais, aišku, jeigu norit paspausti greičiau akceleratoriaus pedalą, tai šiek tiek pagalvoja, toksai turbolagas yra, bet važiuojant ramiai tikrai to nepastebėsit. Tai automobilis labiau orientuotas į komfortišką važiavimą. Tai būtent pakaba, sakyčiau, viena iš šio automobilių stiprybių, važiuoja labai minkštai, labai gerai sugeria miestų nelygumas, net važiuojant per duobėtus kelius. Aišku, posūkis į kėbulą šiek tiek pasvyra, čia labiau, kaip ir sakiau, komforto tas automobilis, nei sportiškumo, tai pakaba minkšta, bet tai netrukdo kasdieniam gyvenimui ir ypač jeigu mėgstat komfortą. Pats vairas lengvas, lengvai valdomas, sukamas, kažkaip orientuotas į tą lengvumą, ypač patogu, kai parkuojatės, manevruojatės siauriose gatvėse. Nors tai kompaktinis modelis, bet sėdima gan aukštai, kaip SUV. Geras, neblogas matomumas, jau tiesiai tokiam mažam crossoverį. Apskritai važiuojant mieste ar užmiestyje, C4 leidžia atsipalaiduoti, jis toks tylus, šiltas, ramus, malonus, toks savas šeimos automobilis. Ir aišku, pagrindiniai jo akcentai tai yra komfortas. Komfortas ir dar kartą komfortas. Tai jeigu patiko mano apžvalga, komentuokit, laikinkit, rašykit savo nuomonę apie pliusus, minusus, tai pamatysite ekrane. Na ir ačiū, kad žiūrėjot ir iki sekančių susitikimų.